Sveiki atvykę į Pusiaužiemio dainų klubą. Čia trečias dainų klubo susitikimas, šįkart didžiojoje salėje. Ir skirtas dzūkų dainininkui Petrui Zalanskui, kurio 125-ąjį gimtadienį minėjome praėjusių metų spalio 17 dieną. Kad Petras Zalanskas buvo Mardasavo kaimo dainius, gimęs 1900 metais Mardasavo kaime ir visą gyvenimą ten ir pragyvenęs. O kas yra buvę Mardasavo kaime iš čia esančių? O, čia tikras fanų klubas susirinko. Tai žinote, kad Mardasavas yra kaimas nuostabaus grožio prie Merkio, netoli Ūlos ir Merkio santakos. Ir tame kaime atrasta tokį liaudės grynuolį, sakykime, talentą, nepaprastą. Profesorius Norbertas Vėlius štai taip apibūdino. O aš žinau, kad jeigu yra šaltinis, tai niekada vandens neišsemsi. Jeigu yra prūdas, jame yra žuvų, niekada žuvų neišgaudysi. Tai ir čia matome mūsų afišoje Petrą Zalanską semiantį vandenį. Tai labai tikiu, kad šį vakarą mes visi pasisemsime iš to šaltinio, dzūkiškai tariant šaltinio, ar ne? Tai va, ir pristatau mūsų svečius šio vakaro, tai gerbiama Marija Zalanskaitė Liugienė. Marija Liugienė yra žinomas žmogus, nacionalinės Jono Basanavičiaus premijos laureatė, tautodailininkė, asociacijos Dangaus sodai įkūrėja. Na ir ansamblis, folkloro ansamblis Vilkiaucinas, kurį įkūrė Petro Zalansko anūkai Modesta, Ona ir Simonas. Bet prie ansamblio ilgainiui prisijungė ir jų draugai, ir dabar jau visa plati giminė ir vaikai, tai yra Petro Zalansko proanūkiai, taip reikėtų pasakyti, ar ne? Tai dabar pristačiau ir pradžioje kviečiu pasižiūrėti trumpą ištrauką iš fotomenininko Algimanto Kunčiaus kino užrašų ir išgirsime dainuojantį patį Petrą Zalanską. Baul basakala, Julbaul basakala, Santiavarotu pedamas, Antiavarotu pedamas, Antiavarotu pedamas, Sanuadeliu juredamas. Kad aš tinai nulėktau, tai daug uodelių gertau, ir jegulį pardavau tau, Ir jegulį pardavau tau, savo šalį parviliau tau. Kalbaderinėlis kalba, ant žirgelio sėdėdamas, ant žirgelio sėdėdamas, ant vynelio žiūrėdamas, kad aš tinai nujotau, tai mergelį pardavau tau, savo šalį parviliau tau. Nei šū
naktelį per naktelį, aš miegelio nemiegojau, aš miegelio nemiegojau, ant žirgelio prarimojau, ant žirgelio prarimojau, sau dūmelį suzdūmojau, sau dūmelį suzdūmojau, kur man jo capas mergelį, kur man jo capas mergelį, kokius neštejas siuntėlis, ar vynelio butelėlis, ar medulio pusbotėlis, nei vynelio butelėlis, nei medulio pusbotėlis, žalios rūtos mainytėlis, tai didžiausias aštuntėlis. Vai mergelą nesasula, vai kur laistas šyva žirgas, laisk žirgelį dar žalėlėm, ties tą žirgas lydavo jam, ties tą žirgas lydavo jam, žalių rūtų skabinėje, žalių rūtų skabinėje, ir buido lygienėdėlį. Vai mergelą nesasula, ar negaila žalios rūtos, ar negaila žalios rūtos, ir buinojo lygienėdėlio. Vai ar gaila, ar negaila, jau aš daugiau nenešosiu, jau aš daugiau nenešosiu, ir jo žalios nedėvėsiu. Išgirdome paties Petro Zalansko balsą ir matėme taip pat pačią Mariją. Ir taip pat šitos anūkus jau suaugusius, kurie tuo metu, čia tikriausiai gerbiama Marija kokiam 80 kokiais metais. Tai pirmiausia, norėčiau tada paklausti gerbiamos Marijos apie tą savo vaikystę Mardasavo kaime ir apie tas dainas tėvulio. Ir kaip jūs jas girdėdavot? Ar girdėdavo taip tiesiog kasdienybėj, ar tai būdavo kažkokios progos, ar kokiom progom skambėdavo Mardasavo kaime dainos? Labas vakaras. Pirmiausia, aš norėčiau padėkoti jums visiems, kai jūsų čia tiek daug susirinko. Aišku, kad šitą vakarą turėjot alternatyvą ir ne vieną gal, kur praleisti jį, bet jūs pasirinkot šitą valandėlę su Zalansku ir, aišku, mums visiems labai malonu matyti jūs čia. Norėčiau dar padėkoti bibliotekai, kuri mums tokį žvarbų vakarą suteikė pastogę. Nu ir aišku, Aušrelė Gudavičiūtė, kuri priešingai negu kitos institucijos kurios žadėjo pernai metais per jubiliejinius metus Zalansko surengti jo vakarus atminimo, bet kažkaip pamiršo ir jų nebuvo. Tai čia yra vienintelis jos organizuotas vakaras, kaip Zalanskui. Pernai jam suėjo 125 nuo gimimo ir 45 nuo mirimo. Taigi tas dainas girdėjau, ištisai girdėjau. Labiausiai kažkaip atsimena vasaros, kada saulė pateka čia nuo miško, mes Tasos išbėgam į lauką, o ten solelėje gieda tėvulis. Atsiprašau. Po
Daug dainų, non-stop. Ir aišku, nei vienam įraše aš negirdėjau to grožio, koks bent man tada taip atrodė. Saulė žmogum pavadino jį Vėlius prie progos vienos. Jis labai mėgo vasarą, mėgo saulę. Aš sako, mėgstu dainuoti aukštumėlį, kai saulė šviečia. Jis į savo namą pasistatė ant kalnelio, nors tam buvo visiškas pieskynas ir nederlinga žemė ir jam labai daug reikėjo pastangų, kad užveisti tam darželį su žydinčiom gėlėm. Kažkodėl ne mamytė rūpinosi darželiu, bet tėvulis. Kad užveisti sodą, kaimynai juokėsi, sakė, o durnelis, ar jis tam pieskinio užsiaugins obuolių ar kriaušių. Bet tėvulis atkakliai tempė iš visų pakampių, iš visų paupių obelaitės, rūšės, skiepino ir galų gale pradėjo dalinti tiem patiems skeptikam kaimynam obuolius. Ir tada kaimynai irgi pradėjo veisti sodus, o tėvulį vis prašydavo paskiepyti. Nežinau, iš kur jis išmoko skiepyti, bet visa Manta salė yra tie patys obuoliai, žiūriu, kaip tėvulio sodė, kur jisai skiepino. Taigi vasarą girdėdavau laukuose, girdėdavau į dirbą, nesvarbu kokį darbą dirbtų, jisai dainuodavo. O žiemą per Adventą mes, aišku, giedodavom Marijos valandas ir mes visi vaikai kartu su juo ir ten reikdavo tą recitatyvą tokį išgiedoti melskimės šventoji mergelė Marija Dievo motina. Ir vis tėvulis prašydavo, kad Birutė giedotų šitą vietą. Jis man sakydavo, tu tavo dzikas balsas, tu sako, patsilaik. Ir tėvulis, Birutė giedodavo, aš degdavau pavydu, kodėl man neleidžia. Na ir aš ilgai nedrįsau dainuoti, ypač tėvuliui girdint, ir tik tada jau, kai jisai pasimirė, aš išdrįsau sukurti netgi folkloro ansamblį Pikėlį ir mes gastroliavom ir po Moldaviją, ir po Lenkiją, ir dainuodavom daug kur visokiom progom. Dar būdavo gavėnios, tada per gavėnios tas 7 savaitės giedodavom graudžius verksmus. Ir jau ten būdavo tikrai graudus verksmai. Ir tos giesmės tokios liūdnos, tiesiog plėšydavo širdį, bet turėdavom išgiedoti. Taip, iš tiesų labai gražus prisiminimai, nes labai gražus tas kraštas, tas kaimas ir tikrai gražus jo žmonės. Norėčiau pasakyti, kad čia yra knyga, galbūt irgi daugelis esate matę, Čiulba Sakalas. Čia jau antras leidimas, 2008-aisiais pasirodė antras leidimas, pirmas turbūt 83-ais. Tai čia yra įdomių straipsnių apie Petrą Zalanską, pavadinta jo vienos dainos pavadinimu. Tai gal persiuskit, gali pavartyti, kas nevartė, šita knyga yra mūsų bibliotekoje. Taip pat čia yra Dzūkijos nacionalinio parko išleista knygelė Mardasavas, kurioje taip pat yra ir apie Petrą Zalanską, tai irgi prašom persiųsti. Ir čia yra rašytojų, nes Mardasavo kaime šiuo metu turbūt yra įsikūrę ir jau ilgai rašytojai turi sodybas. Valentinas Rentickas turi, Leonardas Gutauskas amžinatilsį, dabar jo sūnus Tadas Gutauskas ten gyvena ir amžinatilsį tapytojas Vaičiakinas Ričardas. Tai va, čia yra 3 autorių knyga Laiškai iš Mardasavo. Ir čia taip pat yra apie Petrą Zalanską. Tai va, prašom irgi perduoti. Na ir Petras Zalanskas, galėtumėm sakyti, taip tiesiog talentingas žmogus, daug dainų mokėjęs, bet iš tiesų jį atrado tautosakos rinkėjai ir mitologas, mūsų žymusis profesorius Norbertas Vėlius.
Ir pasak Laimos Burkšaitienės visuotiniai lietuvių enciklopedijoje parašyta kaip tiesiog statistiškai, kad Petras Zalanskas mokėjo apie 350 dainų, apie 200 pasakų ir smulkiosios tautosakos. Bet taip pat žinau, kad jisai ir etnografinius užrašus vedė ir apie savo kaimą. Tai norėčiau Marijos paklausti, kaip įvyko tas Petro Zalansko atradimas, kas pirmasis jį atrado ir kada. Buvo taip, kad mano gražiuoju balsu lakštutė Birutė Zalanskaitė, mano sesė, studijavo konservatorijoje, dabartinėje muzikos akademijoje. Ir jinai su savo bičiuliu Rimantu Gučiu, vargonininku, atvažiavo pas tėvulį užrašyti pirmų dainų. Ir pirmą kartą ten buvo užrašyta apie 63 metus. Ir po to, kai atsirado archyve muzikos akademijos, susipažino akademinis jaunimas su tom dainom ir prasidėjo važiavimai pas tėvulį, durys neužsidarydavo ir jį visur vežiodavo. Ir aš noriu pasakyti, pavyzdžiui, kaip prisiminė mūsų mielas Alvydas Patackas. Kai rinkdavomės mano kambaryje, atvažiuodavo mus pamokyti dzūkų dainininkas Petras Zalanskas. Būdavo aš kaip šeimininkas, bruzdu, arbatą nešioju, o jis klausė, kas ta tokis laksto? Sako, šeimininkas. Tai tegu sėda ir dainuoja. Negali būti jokio klausytojo, jokio lakstytojo, dainuoja nėra klausytojų. Aš tas dainuoti visai nemoku ir neturiu klausos, tai sėdu ir niūkiu kažką po nosim. Na ir tada, kai jau pradėjo lankytis Vėlius, tai jis pradėjo raginti tėvulį, kad jis ir užrašytų dar jų pasakojimų. Ir pradėjo kalbėti apie tą knygą, apie būsimą rinktinę jo. Ir tėvulis labai buvo patenkintas ir labai laukė tos knygos, bet dėja nesulaukė. Jinai buvo ilgai ruošiama, kažkaip tarybiniais laikais neskubėjo jos ir išleisti. Ir tas pirmas leidinys išėjo labai apkarpytas, nes visos religiniai dalykai buvo iškopiruoti, išimti, gink Dieve, ten nieko nebuvo. Ir paskui, kai aš pradėjau dirbti Etninės kultūros centre, tai rašiau paraišką kultūros tarybai ir išleidomės tada jau tą antrąjį leidimą, va šitą beveik viską ten sudėjom, išskyrus ten dainas, kurios Krištopaitės sudarytojos nuomonė buvo nevertingos. Bet tai čia jos nuomonė. Kiti sako, kad dar daug vertingų tų dainų liko ir nepakliuoja į tą knygą. Tai dabar norėjau paskaityti dar Danutės Krištopaitės, tos pačios nuomonė apie Zalanską. Jis iškyla prieš mus kaip įdomi neeilinė asmenybė, kaip didelis liaudies talentas, palikęs solidų repertuarą. Jis buvo kūrybingas siužetų interpretatorius, jautrus menininkas, ištobulinęs jų poetinę pusę. Kūrybiškumas, vienas ryškiausių dainininko talento bruožų, išliko visą gyvenimą ir skatino ieškoti naujų meninės raiškos formų. Danutė Kuzinienė, kuri vargo prie šifravimo melodijų ir griebėsi už galvos, kadangi tų guriukų visų tiesiog buvo neįmanoma užrašyti natomis. Jinai taip rašo. Zalanskas buvo ne tik geras dainininkas, bet ir talentingas muzikas, kūrėjas, interpretatorius. Turėdamas labai gerus muzikinius duomenis, niekiek nemenkesnę muzikinę nuovoką, dainuodamas jis intuityviai improvizuodavo. Nepaprastas vidinio ritmo pajautimas sąlygojo ir kūrybinės galias. Austė Nakienė irgi kalba apie jo tą ritmą įdomų. Turbūt savičiausias Zalansko dainavimo bruožas ir ritmo netolygumas, skubėjimas ir delsimas, trumpų ir ilgų ritminių verčių gretinimas. Kitų tolygiai dainuojamas dainas jis atlieka savaip, suteikdamas jų ritminiai raiškai daugiau ekspresijos. Tarsi medžio drožėjas, jis per daug nenugludina kūrinio,
paviršiaus, bet palieka šiek tiek grubiau apdirbtos medžiagos šiurkštesnės faktūros. Nu, čia galima dar skaityti, aš čia daug prisirašiau. Man labai patiko Saulius Spindi, kuris amžinatilsį taip netikėtai tragiškai baigėsi jo gyvenimas. Jis išleido 2017 bendrą albumą su Zalansku, pavadintą pagal vieną jo dainą "Vai tu gera la". Ir čia jo citatą skaitau. Kai išgirdau Petrą Zalanską, man tai pasirodė kažkoks net ne folkloras. Jis man pasirodė labai savitas, nepaisantis jokių taisyklių. Ir kai jis dainuoja, atrodo, kad transliuoja kažką daugiau, lyg apeigos vyksta su juo, atsiranda ryšys su kažkuo daugiau, kažkur iš anapus. Pamenu, klausėmės Indų Ragos plokštelės, tikrai giliai užkabinanti muzika. Ir tada vienas draugas sako, kad žino lietuvių atlikėją, kuris dainuoja ragą. Aišku, ne ragą jis dainuoja, bet emocija ir jausmas tikrai labai panašus. Jau kitą dieną paklausiau ir man tai pasirodė kažkas dar negirdėto, gal ne visai lietuviško, kažkas tokio truputį magiško ir šamaniško. Ir iškart kilo noras su tuo eksperimentuoti, pridėti savo kūrybos. Tas jo tembras yra nepakartojamas, jis turi tokios specifinės informacijos, tam tikro gylio. Tai nėra melodija ir žodžiai, jie gana paprasti, bet galima sakyti, jis tą informaciją ir gylį ištransliuoja ko net tarp eilučių. Todėl nesinorėjau to pakeisti ir net nebandžiau, nes būtent tas tembras hipnotizuoja ir skleidžia tam tikrą magiją. Ačiū. Tikrai Petru Zalansku domėjosi ir tebesidomi labai daug ir atlikėjų, ir muzikantų, ir kitų įvairių sričių žmonių. Ir čia, Marija, turite atsinešus ir kompaktinių plokštelių, ar ne? Nes buvo ir išleista taip pat perdainuoto Petro Zalansko ir jo paties autentiškų įrašų. Ir taip pat žinau, kad netgi jisai pats yra nusifilmavęs keliuose filmuose. Tai dabar norėčiau paklausti Modestos Liugaitės Černiauskienės, kuri yra Lietuvių literatūros ir tautosakos instituto mokslo darbuotoja. Šitoje knygoje Čiulpo Ulbas Sakalas yra jos straipsnis apie senelį, apie Petro Zalansko pasaulėjautą ir aplinką. Tai tiesiog tokį labai paprastą klausimą norėčiau užduoti. Gal mikrofoną. Tai o kuo ypatingos būtent, jau aišku, Marija pacitavo šiek tiek ir kitų atlikėjų nuomonės apie Petrą Zalanską, bet kuo vis dėlto ypatingos tos jo dainos, kuo jos skiriasi nuo kitų, galbūt dzūkiškų dainų, arba apskritai nuo lietuvių liaudies kitų dainų? Na, dzūkai turi tą išskirtinį bruožą tarp lietuvių liaudies dainų, kad jie išsaugoja archaiškus bruožus ir vienbalsiškumą, ir jų tos dainos yra vienbalsės, labai jautrios, labai lyriškos, yra atskiras klodas Rugiapjūtės dainų, tai ten yra iš vis archaika. Ir Zalanskas išsiskiria, kad jisai dar tas vienbalsės dainas dar visokiais papuošimais apdėliodavo ir improvizuodavo. Ir kaip čia pacitavo mamytė, kad Nakienė, kad tiesiog ritmo nebuvimas, jisai tenai tai pagreitina, tai palėtina, tai įdeda kažkokią emociją, kažkokį jausmą, tarsi kalba, tarsi recituoja. Ir iš dalies mūsų ansamblio sukūrimas, kai mes ten tas senelio dainas, tai pagal tą patarlę didelių tėvų maži vaikai. Ir truputį buvo utopija, kad mes pakartosim tą gyvą, tokį labai pulsuojantį dainavimą. Ir būdavo vis nepasitenkinimo, kai mes padainuojam ir kažkas sako, dažniausiai aš, kad, čia kaip traktorium pervažiuota ta daina. Tai, bet vis tiek įaugo tas viskas ir noras
pats noras gal buvo gražus, kad pakartoti, tęsti, gaivinti senelio dainavimą. Ir aišku, ten mūsų ansambliai buvo ir kitų dainų, ir visokių regionų dainų dainuodavom, gal ir nelabai autentiškai. Saldžios uogelės ant vyšnių, kas tau mergelė ant vyslių, kas vakar buvo, tai ir o man mergelė ant vyslių, Vilniaus miestelis Launami. Marija, jūs rišate sodus, jūsų tėvulis dainavo. Kaip jums atrodo, kas bendro tarp šitų kūrybos formų, kas sieja jūsų daina, jūsų sodus ir tėvulio dainas? O tai įdomu, kas sieja. Na, gal tai, kad tėvulio dainos ir sodai atėjo iš didelės, iš gelmių, iš labai seniai, kada žmogus buvo labai artimam ryšy su kūrėju ir su kūrinyje. Ir iš to visai kita kokybė žmogaus gaunasi. Ir mums dabar atrodo tie mūsų probodžiai, kaip juos vadino tėvulis, tamsus kažkokie,
nevykėliai kažkokie vietiniai, nebūdrus. O iš tikrųjų jie gyveno pilnatvišką tokį gyvenimą, nes jie matė pirmiausia, gal tas santykis su kūrėju atsirado, kad žvelgiant į kūrinyje. Dzūkai iš viso ir tėvulis tame tarpe buvo labai arti gamtos, jie pastebėdavo visus gamtos reiškinius, jie pastebėjo mažiausią bužuką, jį apdainavo, paukštuką, jį pastebėjo. Ir va ta tokia Švento Pranciškaus Asyžiečio, sakyčiau, atjauta ir meilė viskam, kas aplinkui buvo. Tada nuo to kūrinio kažkaip tai keliamas žvilgsnis į kūrėją. Ir lengvai jis atrandamas, ir lengvai jis pajuntamas. Ir, pavyzdžiui, tėvulis rašo, kaip jie išgyvendavo didįjį penktadienį prieš Velykas. Marcinkonių bažnyčia reiškia nukryžiuotas Kristus guli grabe ir visi žmonės gieda ir visi žmonės pradeda verkti. Kai ten pradeda giedoti tą giesmę, verkit angelai ir ten verkit upės, verkit kedrai, verkit akmenys, verkit miškai ir tada žmonės pradeda raudoti. Ir jie tiesiog susitapatina su tuo Kristum kenčiančiu, su dabartine jo kančia. Ir tada, viskas kaip ir pasidaro aišku, kaip reikia gyventi, kaip tų įsakymų 10 laikytis. Nes, kaip čia sakydavo, Gintaras Beresnevičius rašė, kad valstietis negali būti nereligingas. Jisai pasėja tą grūdą ir tarsi atiduoda globoti tiem protėviam, tam kūrėjui, kad jeigu ten ateis šalnos, ateis sausros, ateis lietus ir neteks to derliaus, reiškia, visa šeima badaus. Ir jis tada mėgina iš paskutinio, nenusižengti tiem Dievo įsakymams, tiems įstatams visiems, tiem dvasiniam dėsniam visiems. Tėvulis sakydavo, mes prieš savi dvigubai rasi. Tai reiškia, kad jeigu tu kažką padarysi, tai čia tokia kaip ir karmos dėsnis indiškas, kad reiškia, ką tu padarysi, tą tu gausi. Bet čia dar griežčiau, dvigubai tu gausi. Jeigu tu gerą padarysi, tu dvigubai gausi, jeigu tu blogą, tu dvigubai gausi. Tai vat iš to laiko atsirado ir sodai, kurie irgi kalba apie tai, kad yra materija ir dvasia, kad yra santykis gražus, kad yra harmonija ir tos harmonijos reikia siekti. Ir tas sodas dėl to ir kabodavo kiekvienam name, kad ateitų harmonija, tvarka, ramybė. Ir gal dėl to, kad primintų, kad žmogus yra ne tik materija, bet ir dvasia. Aš pagalvojau, kai kabo sodas ir pas jūs, Marija, namuose turbūt ir turbūt ta pačioje sodyboje Petro Zalansko, kur jūs dar būnate ir nuvažiuojate. Tai ir jeigu žmonės po jo dainuoja, tai jisai sukasi ir toksai irgi išeina, ar ne, tokia dermė. Sukasi. Ir tada dar geriau, kad jis sukasi, nes, jau tada jis kaip energijos generatorius dirba, jisai gamina energiją ir pakrauna žmogų. O Marija, ar jums teko, augant Mardasavo kaime ir šiaip Dzūkijoje, tais laikais, tą gyvąją sodų tradiciją paliudyti, ar matydavot sodus? Aš nemačiau, vaikystėje gimiau jau po karo, mano sesė vyriausioji, kuri gimė 10 metų už mane vyresnė, jinai yra mačiusi sodą. Ir aš sodų išmokau gretimam kaime, buvo tokia ryšėja,
tiesiog faniai, sodai, tokia Malvina Česnulienė. Tai čia gyvena Bitynų kaime, Mačiuliai. Simonas taip pat yra Petro Zalansko anūkas ir šiaip yra architektas pagal profesiją. Bet noriu paklausti, Simonai, kada tu supratai, kad tau brangus ir svarbus šitas Dziedulio, kaip dzūkai sako, dainų visas paveldas. Ir ką tu pats jauti, kai dainuoji tas senelio dainas ir koks poreikis tau tų dainų? Aš jas pradėjau vertinti gal labiau, kai reikėjo studijuoti Vokietijoje metus laiko. Ten kažkaip jau būdavo. Aš jas dainuodavau duše, labai garsiai. Paskui išmokau ir pirtyse, aišku, bet geriausia tai dainuoti jas vaikštant mišku, ypač kai būna tylu vakare, žiemą ar grybaujant, kai galima garsiai tiesiog išrėkti, užpildyti visą miško aplinką, ten koks nors slėnis ar kažkas, ypač tuomet atsimuša, gal sugrįžta, tas jaučiasi toks, tas garsas, jis neišeina, nesusigeria, bet jis kažkaip užsipildo aplinką tą. Koks tu dar klausimas? Aš papildysiu, jisai neprisimena. Ypač Mykolas, mano jauniausias, ir matyt, aš jau persudydavau su tuo senovės lietuviais ir kaip reikia pagal juos gyventi, kad jis sakydavo, na ką, mama, dar senovės lietuviai, tokio jau iš anksto neigimo tokio. Ir aišku, ir Simas buvo to paties raugo, bet jis pakliuvo su Rimute, tarp kitko, į kelionę po Kaukazą. O vadas buvo Regimantas Jucevičius, tai čia Zalansko anūkai, na tai bus ir kultūros ministrai. Kultūros ministrai išrinko ir jis turėjo užvedinėti dainas prie laužo. Ir jis, aišku, nelabai žino jų. Ir tada jis, kai grįžo iš tos kelionės, tik tai žiūriu, pasileido plokštelę ir rašo žodžius, rašo, sakau, kasetę. Sakau, taigi yra atspausdinta. Ne, bet čia ne taip, reikia man taip, kaip Dziedulis dainavo, nu tai žodžiu, tada tavo atsivertimas įvyko. Pasirodo tai.
ežeraiči, kur tas gilus ežeraicis, ežeraicis, ežeraicis. Išgeria, du plačiai jauteliai, jauteliai, jauteliai. Kur tie, du plačiai jauteliai, jauteliai, jauteliai. Nulejo, dzirvų pievų, dzirvų pievų. Kur toj, dzirva pieva, dzirva pieva. Nupjovė, du jauni bernaičiai, bernaičiai, bernaičiai. Kur tie, du jauni bernaičiai, bernaičiai, bernaičiai. Suaugo, liepos gumba, liepos gumba. Kur tas, liepos gumbas, liepos gumbas. Nupjovė, senas dziedulaitis, dziedulaitis, dziedulaitis. Kur tas, senas dziedulaitis, dziedulaitis, dziedulaitis. Nulejo, pas dievulį slūžys. Alaus, alaus, Dievas duos daugiaus, nes vakar dieną laiką lūpijau. Nes vakar dieną laiką lūpijau. Alūpijau, apynės tyvau, regėjau upelį brangynužau. Regėjau upelį brangynužau. Jūs geriate, prokuojatės, kad niekas nemato bučiuojatės. Kad niekas nemato bučiuojatės. Jūs gerkite, prokuokitės, kad mes išvažiuosim, žinokitės. Kad mes išvažiuosim, žinokitės. Aš užganiau jautelius po žalių gėralai, parvaikščiojau kojelas po aukso rasa. Parvaikščiojau kojelas po aukso raselai. Prarimojau rankelas ant balto veržio. Prarimojau rankelas ant balto verželio. Pražiūrėjau akelas ant palšų jaute. Spaudžia širdelį neskeliu ir paprašiau pas tėvulį šaltinio vandenėlio atsigert. Ir paprašiau pas tėvulį šaltinio vandenėlio atsigert. Nu, tėvulis nespėjo, kalnų gelius sakėjo. Neatnešė man tėvulis šaltinio vandenėlio atsigert. Neatnešė man tėvulis šaltinio vandenėlio atsigert. Galvelai negaliu, spaudžia širdelai
ir paprašiau pas motulį šaltinio vandenėlio atsigert. Mano motulė nespėjo, gal nelydelius ravėjo, neatnešė man motulė šaltinio vandenėlio atsigert. Neatnešė man motulė šaltinio vandenėlio atsigert. O pagalvelai negaliu, spaudžia širdelai neskeliu. Ir paprašiau pas bernelį šaltinio vandenėlio atsigert. Ir paprašiau pas bernelį šaltinio vandenėlio atsigert. Mano bernelis suspėjo, visus darbelius padėjo ir atnešė man bernelis šaltinio vandenėlio atsigert. Ir atnešė man bernelis šaltinio vandenėlio atsigert. Ant Dievulio dvaralio Trys vyšnelės stovėjo, tai dar pasėdėsim, gražiai pakalbėsim, su giminėm sam. O už pirmo stalelio sėdi mano tėvulis, tai dar pasėdėsim, gražiai pakalbėsim, su giminėm sam. O už antro stalelio sėdi mano motulė, tai dar pasėdėsim, gražiai pakalbėsim, su giminėm sam. O už trečio stalelio sėdi mano brolaniai, tai dar pasėdėsim, gražiai pakalbėsim, su giminėm sam. Už ketvirto stalelio sėdi mano sesulės, tai dar pasėdėsim, gražiai pakalbėsim, su giminėm sam. Ko sėdi marula, kol neverki, kol savo tėvulio nevirzini. Belis mano tėvulis nevirdomas, man didį dalalį atskirtas.
Skaisčių raudonų
Dievulis ateidamas